Stop! Na štai. Ir sustabdžiau laiką. Tylu. Ta tyla tai lyg stovintis laikas, kuriame nėra nei praeities, nei dabarties, nei ateities. Toks tuščias laikas. Tačiau ta tyla, tas stovintis laikas man kažkodėl labai labai patinka. O gal tiesiog? Gal tiesiog aš jau senstu? Taip. Kas taip? Žinot, maestro, man atrodo, kad jūs tikrai jam žiūrėjate. Ar nebepamenate, kai buvote toks kaip mes, kai tyla buvo tik trumputė pauzė tarp jaunatviškų šėliojimų ir, na, žinomų muzikinių pauzių? Toks kaip jūs. Aš buvau prieš kokius 50 metų. Na taip, taip, 50 metų. Atsiprašysiu, eisiu pas jaunimą. O jūs tokie jauni, tokie drąsūs, tokie protingi, manot, kad dabar atėjo jūsų laikas? Na taip, taip. Taip, taip, aš atsimenu viską. Tas laikas buvo toks nuostabus, jame buvo tiek visko daug. Skirtingų garsų, spalvų, skirtingų nuotaikų. Netikėtų ir įdomių atradimų. Na, žinoma, buvo ir ašarų iš nevilties, buvo ir nesėkmių. Toks jau tas gyvenimas, toks jau tas laikas. Tačiau mano jaunieji draugai, žinokite, kad laikas mūsų nekeičia. Laikas mūsų tobulina. Ir žinote, aš kaip patyręs laikrodininkas. Bandžiau sustabdyti laiką ir tiesiog pasiklausyti tylos, paieškoti prasmės. Juk jūs, kaip muzikantai, puikiai žinote, kad kartais kūrinyje, muzikinėme kūrinyje be galo yra reikalinga pauzė. Nes be pauzės, be tylos, muzika būtų chaotiška. Ji nebūtų tokia dinamiška, ji nebūtų tokia jautri. Taip, taip, jaunieji mano draugai, jūs jaunieji, visas gyvenimas jums prieš akis. Jums patinka šitas beprotiškas tempas, ritmas. Tačiau patikėkite, kartais su laiku kažkas mūsų gyvenime keičiasi. Bet jūs sakėte, kad laikas mūsų nekeičia. Tai taip. Taip aš sakiau, jis mūsų nekeičia, jis mūsų tobulina tie 50 metų. Tik akimirka. Tik akimirka. O gal 5 kūrybos, tobulėjimo ir pasiekimų dešimtmečiai? Maestro, gana protingus samprotavimus. Tegul prasideda šventė ir skamba laiko patikrinta muzika. Neskubėkite, mano jaunas draugė, pasitemkime. Šį vakarą mes esame ypatingoje scenoje. Ponios ir ponai, sveikiname visus susirinkusius į laikui nepavaldžią šventę. Iškilminga Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklos 50-mečio koncertą. Sveikiname visus atėjusius čia, į Lietuvos nacionalinį operos ir baleto teatrą, į kurios sceną žengia patys garsiausi Lietuvos ir pasaulio muzikai ir į kurios sceną šiandien įžengs galbūt būsimi maestro. Taip, šiandien mūsų laikas. Pradėkime. Pradėkime. Och, tas nenumaldomai tiksintis laikas. Einam. Thank you.
Na va, kaip ir reikėjo tikėtis, mano jaunieji draugai paliko mane vieną, žinoma, jiems nelabai įdomu su manim senu. Sakė, ilgai neusilaikys, greit sugrįš. Tuo labai abejoju, nes jų greit skiriasi nuo mūsų greit. Ir aš tikrai žinau, ką jie dabar daro. Jie nuėjo ten garsiojo operos karštojo šokolado ragaut. Na kągi padarysi, bet kadangi tiek daug jaunimo gražaus matau artėja į sceną, man teks pasitraukti šiek tiek į šešėlį. Užėkit, užėkit, gerasis jaunime. Ir kągi net neįsivaizduojat, kaip tas laikas su mumis šposauja, pokštauja, jokauja, kokius triukus išdarinėja. Ir jeigu gyveni spalvingai, viskas gerai. Jeigu groji, muzikuoji, gyvenimas lekia kaip akimirka. O jeigu lauki, tas laikas įsitempia ir pasaulis būna kitoks. Bet jau klausykimės. Thank you.
Ir žinote, senas laikrodininkas, paprastas laikrodininkas. Ir staiga supratau, kasgi muzika yra iš esmės. Taip, tikriausiai visi žinome, kad muzika yra garsas, melodija. Bet jeigu žvelgi giliau, supranti, kad tie garsai kažko yra ypatingi. Nes muzika yra vienintelė universali žmogaus kalba. Kalba, kuri nepavaldi nei laikui, nei vietai. Juk ją supranta visi pasaulio žmonės. Visi. Nesvarbu, kur gyveni, kuo užsiemi, kokia kalba kalbi, kokia smoki, o kurias girdi galbūt pirmą kartą. Juk vos tik išgirstame muziką, mes ją suprantame. Kaip gera turėti galimybę susišnekėti net tada, kai šalia neturi žodyno, o turi muziką.
klausiausi ir maščiau, kad galiu tik įsivaizduot, kiek laiko užtrunka viso to išmokti, kad nata po natos, akordas po akordo, viskas susijungtų į vientisą, kažką pasakojantį kūrinį. Įdomu, kiek iš tikrųjų tai užtrunka. Juk tas pirštų lengvumas ant instrumento išduoda ilgas valandas, bandymus vis iš naujo ir iš naujo, vėl ir vėl. Norisi man kaip laikrodininkui pasakyti, kad tai sukasi kaip laikrodžio rodiklis. Bet esu laikrodininkas. Iš patirties žinau, jog nėra tokių rodiklių, kurios negalėtų sustoti. O tada? Tada užtrunka jie sutaisyti. Būna, kad sėdžiu ištisas valandas ar net dienas. Tarp subtiliausių mažų detalyčių, kantriai, lietai, su meile ir smalsumu. Mane stebina muzikos instrumentų įvairovė. Milžiniški, mažučiai, sukurti iš medžio, metalo. Kiekvienas jų turi savo unikalų skambesį, kaip laikrodžiai. O laikrodis visada žymės tas pačias laiko atkarpas. Bet mes patys laiką paverčiame kažkuo unikaliu. Pavyzdžiui, muziką. Mes kiekvienas jį savaip išgyvename ir jaučiame. Arba nejaučiame iš vis, kaip dabar šokolado pilyse paklydę mano padėjėjai. Thank you.
Kągi, iš jūsų gausių aplodismentų suprantu, kad mėgaujatės ir gerai leidžiate laiką, gerai ir prasmingai. Bet, kaip sakoma, visi gražūs dalykai turi pradžią ir pabaigą. Neįsigaskite, pajokavau. Mūsų koncertas dar nesibaigė, tik įpusėjo. 50 metų. Iš ties, kiek daug gali per tokį laiką įvykti. Ir pastarąjį dešimtmetį mokyklos veikla buvo itin aktyvi. Kasmet mokykla surengė per 600 renginių. Įsivaizduojat, laiko paradoksas. Metuose yra 365 dienos, o koncertų įvyksta beveik du kart tiek. Ir ryškiausi jų Dainuoju Lietuvai, Lietuvos nacionalinėje filharmonijoje, Rudens vitražai Vilniaus kongresų rūmose, projektas Lietuvos nepriklausomybės 30-mečiui pažymėti Aš čia gyva, vaikų ir jaunimo menų festivalis Skambantis pavasaris, tarptautiniai šeimos dienai pažymėti ASG arenoje ir daug, daug, daug kitų. Ir viskam vadovauja net 128 mokytojai. Mokykloje mokosi 1126 mokiniai. Iš jų kasmet net 100 tampa absolventais. Na ir dar kartą paplokime jiems visiems už jų pastangas. Laikas mūsų sąjungas, koncertas, lai plaukia, bėga, skrenda. Toliau pirmin.
kuo ilgiau gyvenu ir mąstau apie laiką, tuo dažniau man rodosi, kad laikas ne tik įvairus, bet ir teka visomis kryptimis. Ir pirmin, ir atgal, ir ratais, ir atkarpomis, ir kad pabaigos galbūt net nėra. Ir nors koncertas eina į pabaigą, kažkokia forma jis niekada nesibaigs. Šimtai muzikantų pasuks po Vilnių, išvažinės į kitus miestus, kitas šalis ir koncertas toliau tęsis. Pašlovintas mūsų laikas, pašlovinta muzika. Glorija at muzika.
Iš ties įspūdinga, koks nepakartojamas, nepamirštamas buvo šis laikas. Ką tik nuskambėjo finalinis specialiai šiam jubiliejui sukurtas kompozitoriaus ir pedagogo Vytauto Barkausko kūrinys Gloria at muzika. O dabar, kol į sceną žengia mažiausiai šio koncerto dalyviai, noriu nuoširdžiai padėkoti visiems už šį vakarą, už kartu praleistą laiką. Tėveliams, mokytojams, talentingiausiems muzikantams ir žinoma savo jauniesiems kolegoms, kurgi jie. Maestro, buvo labai skanus karštas šokoladas. Karštas. Labai ačiū jums. Ačiū ir jums. Ačiū ir operos teatrui už karštą šokoladą. Na kągi, bet labai teisingai veikia šokoladas. Atėjo metas padėkoms. Noriu padėkoti visiems prisidėjusiems prie šio renginio ir pakviesti į sceną. Rasą Kulvietienę, švietimo mokslo ir sporto ministro patarėją. Alina Kovalevska, Vilniaus miesto savivaldybės administracijos vyriausiaja patarėja. Diana Petkūnienė, Vilniaus miesto savivaldybės švietimo skyriaus vedėja. Mariu Labanauską, Vilniaus miesto savivaldybės švietimo skyriaus vyriausiai specialistą. Na, o žinoma, ir jūsų griausmingais aplodismentais pasitikime svečius į sceną atlydi Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklos direktorė Aldona Skruibytė. Labas vakaras, mėloji Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklos bendruomenė. Mums tikrai šį vakarą pasisekė sustabdyti 50 metų kelionę. O tai padarėte jūs, mėly atlikėjai. Jūs sustabdėte laiką ir padovanojote mums šį nuostabų koncertą. Mokykloje vyksta gausybė renginių. Mes turime miesto, šalies, tarptautinių konkursų laureatų. Mūsų mokiniai mokosi, studijuoja Lietuvoje ir užsienio aukštosiose muzikos mokyklose. Vėliau grįžta į mokyklą pas mus dirbti mokytojais. Bet šio vakaro mokyklos pagrindinė vertybė tai yra bendruomeniškumas. Šį vakarą pasirodė visi mūsų mokyklos mokiniai čia, Lietuvos nacionaliniam operos ir baleto teatre. Tai yra stipri bendruomenė, puiki mokykla. Ačiū, mėlėji, ačiū jums visiems. Dar kartą noriu padėkoti mūsų jauniesiems atlikėjams, mokytojams, tėveliams. Ačiū visiems atvykusiems sveikintojams. Ačiū mūsų socialiniams partneriams. Labai dėkoju mūsų rėmėjams, šio renginio rėmėjams. O ypatinga padėka tai yra mūsų visai kūrybiniai komandai, kuri ilgai ir nuožmiai dirbo prie šio renginio. Ačiū jums visiems ir dar kartą su švente. Kągi, ačiū dar kartą visiems, iki kito koncerto, iki kito puikiai praleisto laiko. Ir nepamirškite, laikas mūsų nekeičia, laikas mūsų tobulina. Gero vakaro visiems!